Sveiki atvykę į laukinį eglės pasaulį. Čia mūsų laukia neišdildomi įspūdžiai, nuotykių skonis, pribloškintys vaizdai ir tai, ką žadame drąsiai, ko dar niekuomet neregėjote. Kaip jau išvydome, su laukinės gamtos fotografe Egle apkeliausime įspūdingiausias pasaulio vietas. Išvysime rečiausias gyvūnų rūšis ir nykstančias žmonių gentis. Pirmoji kelionė į Kodeko salą, kur plaukia neršti lašišos, o jas žvejoja mirtinai pavojingi rudieji lokiai – grizliai. Čia jie užauga didžiausi pasaulyje. Rytų fotografas pakvietė keliauti į mažai kam žinomą ir lankomą salą, Kodiako salą, kur gyvena patys didžiausi pasaulyje rudieji lokiai. Kodėl Kodiako lokiai? Todėl, kad Kodiako sala dar paskutinio ledynmečio metu buvo atskirta nuo kontinento, nuo Aliaskos dalies. Ir dėl to tie lokiai, turėdami didelius maisto išteklius, tiesiog išaugo tokie galingi, kad taip jie ir vadinami. Jie yra ta pati rūšis rudųjų lokių, bet tiesiog porūšis jie yra didžiausi. Sala yra labai turtinga žuvies resursais. Ten veisiasi absoliučiai visos ramiojo vandenyno lašišos. Ir ten, kur lašišos, ten ir grizliai, ten ir rudieji lokiai. O šiaip tai grizliai ir rudieji lokiai yra tie patys rudieji lokiai, tik tai jie vadinami, jeigu arčiau kranto žvejoja, tai yra rudasis lokys, o grizliai yra giliau miške, miškingose vietose. Ir šiaip daugiau adrenalino suteikia grizlio pavadinimas. Tai mes, tarkim, važiuodami stebėti Kodiako didžiųjų lokių, sakėm, kad mes stebim grizlius, todėl, kad mus, taip sakant, pakeltų nuotaiką ir aišku, nustebino grizlių dydis. Kodeko sala antra pagal dydį Jungtinėse valstijose, kiek didesnė už Kiprą. Ji nuo Aliasko žemyninės dalies atskirta Šelichovo sąsiauriu, kuris įveikiamas vandeniu arba hidroplanu. Lėktuvo vadas buvo pats įdomiausias žmogus, todėl, kad jisai, jeigu žinote istoriją apie žuvusio Timočio meškų užkalbėtojo žūtį nuo grizlio Aliaskos pakrantėje, tai tas pats lakūnas, kuris mus skraidino, surado savo draugo žuvusio kanadiečio palaikus, suėstų su savo drauge. Tai jisai pasakė iš karto, kad nepergyvenk, nebijok likti viena, toje laukinėje pakrantėje, todėl, kad mes surasim saugiai tau stovyklavietę ir palaikysime ryšį. 2003 metais žuvo Timotis Tridvelas, vadintas lokių užkalbėtoju. Aplinkosaugininkas ir dokumentinių filmų kūrėjas čia praleido net 13 vasarų. Tačiau panašu, kad Timotį ir jo merginą Amy pražudė per didelis pasitikėjimas laukinę gamtą ir savo jėgomis. Apie vyrą mylėjusį lokius labiau už žmonės, tačiau žuvusį nuo jų letenos sukurtas dokumentinis filmas Grizzly Man – Žmogus grizlis. Yra visos taisyklės, kaip elgtis laukinėje gamtoje šalia meškų ir tarkim, vat būtent tokioje aplinkoje, kada plaukia lašiša, vis tik yra pavojinga būti ir eiti ir ypatingai statyti stovyklavietas ten ant meškų takų. Ir meškos dažnai iš žemyninės dalies link deltos ar link vandenyno ar į mišką giliai mėgsta vaikščioti tais pačiais keliais. Tarkim, ir jeigu pastatysi stovyklavietą, palapinę, būtent ant to tako, o tai yra didžiausia klaida. Ir meškų užkalbėtojas, Timothy Treadwellas, kuris buvo žinomas pasaulyje ir jisai iš tikrųjų pirmasis, kuris atkreipė dėmesį visų žmonių tiek Kanadoje, tiek Amerikoje, kad mes turime saugoti grizlius ir rudasis meškas ir kad jos yra labai įdomus gyvūnai ir pats žuvo nuo grizlio.
Ir jisai visą laiką sakydavo, kad jie mane pažįsta, nes jis N metų toj pačioj Katmai pakrantėje jie stebėdavo tuos grizlius. Ir vat viena tokia klaida, būtent pasistatymas palapinės šalia lokio tako, jam kainavo gyvybę. Ir kainavo gyvybę ne tik jam, bet ir jo draugiai. Lokiai turi savo erdvę ir nemėgsta staigmenų. Tad žmogui apie savo buvimą reikia iš anksto pranešti ženklais. Triukšmauti, dainuoti, garsiai kalbėti. Taip pat nieku gyvu nepamiršti būtinų saugos priemonių. Purškalo ir fajerio, tai yra signalinio deglo. Mes šautuvo neturėjom, mes turėjom, pavyzdžiui, aš turėjau balionėlį, kuris yra tiesiog, taip ir vadinasi, bear spray. Tai kaip ir purškalas purkšti jai į akis lokį pasirodžiusiam, bet dažniausiai būna taip, kad vėjas į tave eina ir tu apsiverki ir pradedi trinti akis, nes labai labai graužia. O šiaip efektyviausia priemonė, kaip apsiginti nuo lokių, tai yra tokia ugnis, signalinė ugnis. Bet tu žinai, kad tu turi tik 8 sekundes. Tai vadinasi, tau reikia akistatos laukti visai šalia ir tiesiog laikyti priešai save, kad lokys išsigastų tos ugnies. Tai yra efektyviausia priemonė šiaip nuo lokių. O nuo lokių, tai lokiai yra be galo smalsūs gyvūnai. Upės žemupio stebėjimo aikštelė yra arčiausiai nuo palapinių stovyklavietės. Sugrįžti galima tik praėjus mediniu tiltu per upės žiotis. Vietinės meškos, ypač jaunos, įsimylėjusios šį tiltą. Joms tai didžiausia vasaros atrakcija, šalia kurios žaidžia, karstosi, stengiasi atidaryti sunkias duris, ilsisi ant įšilusios medienos ar grumesi. Tad kartais reikėjo ištisas valandas laukti, kol jos pasitrauks ir leis pereiti upę. Meška, kiekviena pajutus mūsų kvapą, prieis, nes tai yra įdomu. Ir nes būtent, kad Mai nacionaliniam parke niekas nemedžioja meškų, tai jos neturi to tokio žmogaus ir meškos konflikto atminties. Tai jos smalsiai prieis. Ir, pavyzdžiui, labai įdomus faktas apie mešką, kad meškos stovi ne tik cirke ant dviejų kojų, jos atsistoja iš smalsumo. Ir tik užuodžia kvapą ir atsistoja. Ir tu matai, atrodo ramu, nieko nesimato, ir staiga galva iš aukšto žolės. That's very aggressive behavior though, isn't it? If I am picking those flowers. Tai yra geriausias laikas stebėti meškas, rudasias meškas ar grizlius, todėl kad jos yra visos susikoncentravusios į lašišų nerštą, į plaukimą pačių žuvų ir tai yra pats gausiausias laikas ėsti, nes kiekviena meška turi labai prikaupti daug riebalų tam, kad išmiegotų žiemos įmygį. Ir kitas dalykas yra labai daug pūvančių žuvų, dėl to smarvė kvapas yra pakankamai aštrus ir jis tai užmuša žmogišką kvapą. Tai vieni stovi ant krioklių ir laukia, kada prieš srovę plaukianti lašiša iššoks į viršų ir griebs, tiesiog į burną iššoks. Kitas būdas yra vieni nagais duria, kiti nardo. Tai tie būdai yra be galo skirtingi ir šiaip jau meškos yra labai individualūs gyvūnai. Ir štai šitas cholerikas, jisai tiesiog galvą mosikuodamas ir kišdamas liežuvį, tikisi, kad jam lašiša į burną iššoks. Meškos lašišų plaukimo piku per dieną gali suėsti 40 žuvų ir priaugti 4 kilogramus. Tai šitas meškinas, kada jau pilnas daug prisėdęs, jisai tiesiog gali pasirinkti, jam ėsti ikrus ar tik tai odą nulupti ir va štai jisai doroja ir pats skaniausiai jam yra dabar mėsa, ne ikrai, nes ikrų tiek prisėdęs. Kitas kelionės etapas tęsėsi perskridus Šelichovo sąsiaurį ir išsilaipinus visiškai laukinėje Katmajaus nacionalinio parko pakrantėje. Pirmą kartą Eglė leidosi į tokią avantiūrą, kai nežinojo nei kur skris, nei kur apsistos. Ir tai buvo, aš sakyčiau, viena laukiniškiausių man asmeniškai
kelionę ir visiškai nauja patirtis, kada tave išmeta, lėktuvėlis nusileidžia ant vandens bangų ir tave tiesiog kaip desantą išmeta į krantą, tai išlipi su visą aprangą žvejų, su palapinė, su technika, tu turi įsiruošti, tu turi žinoti, kur yra gėlo vandens šalia per kelis kilometrus, kur yra upė žiotis, nes stovyklavietės negali rengti šalia žiočių ten, kur meškos eina. Išsilaipinome Aliaskoje, žodžiu, krante, Katmai parke. Nu, ne parke, bet šalia parko, žodžiu, kur galima šiaip jau vat, turistauti. Ir dabar statomės palapinę, šiandien nuostabi diena, bet gali būti stiprus vėjas, todėl ypatingai reikia labai stipriai suręsti palapinę, kad jos vėjas nenupūstų. Skrendant hidroplanu skaičiuojamas kiekvienas kilogramas. Manta turi būti be jokio kvapo, negali būti dezodoranto ar saldainio. Net dantų pasta griežtai draudžiama. O meškų uoslė yra iš viso fenomenali, tai yra pati stipriausia gyvūnų tarpė. Tai yra N tūkstančių kartų didesnė už žmogaus uoslę. Tai kai mes tik tai pirmą kartą susitikom, man Matijas pasakė. Dezodorantas. Nesiprausi. Dantų nesivalysi. Ant klozeto nesėdėsi. Ta prasme, aš tave iš karto perspėju, nes tai yra ne mergaičių reikalas išvažiuoti į laukinę Katmai pakrantę pilną meškų. Tu tikrai neturi čiulpinio kokio nors, nes, pavyzdžiui, man gerklės skaudėjo, aš norėjau visą laiką tą skausmą nugesinti čiulpinukais. Meškos pasaulį pažįsta per uoslę, tad jokiais būdais negalima joms leisti žmogaus sutapatinti su lengvai pasiekiamu maistu. O taisyklės čia rašytos žmonių krauju. Kai jis man papasakojo tą istoriją, kad dėl dezodoranto buvo sudraskytos dvi studentės, aš supratau, kad reikalas yra labai rimtas ir žmogus, ypatingai moteris, tu absoliučiai visus kvapus turi užkasti, palikti. Viską laikiam dėlėse statinėse, metalinėse. Svoris kaip 7 stambių vyrų. Ūgis atsistojus 3 metrai. Akimirką pabandykite įsivaizduoti, su kokia gaivališka gamtos jėga susidurs eglė, kurios ūgis vos viršyje 2 sudėtų lokių kaukolių ilgį. Arčiausiai meška praėjo gal kokio poros metrų atstumu, bet vėlgi, tai yra, kai su meška susiduri, tai yra tam tikras teritorinis konfliktas, tarkime, ne? Jinai domisi, bet tai yra jo žemė. O tu turi parodyti, kad aš žmogus, vis tik identifikuoti save kaip žmogų, tai dažniausiai naudoti didelius mostus ar padidinti savo balsą. Tai dažniausiai būna taip, kad jeigu tu sėdi, tai tu kyli į viršų, pamažu, pamažu ir šneki normaliai, kad nu, smagu tave matyti, bet gal per arti jau ir šiaip jau aš esu nevalgoma ir žuvis yra va ten, va, upėje ir tu pamažu kyli rodydama, kad aš esu didelis objektas. Ir tada jeigu meška vis tiek eina, nes mes tiriam vieną kitą ir tiesiog atsistoji ir pasakai viskas. Klep, klep, klep rankomis, baigėsi mūsų draugystė, tu į vieną pusę, bet aš negaliu pasitraukti. Bet žmogus negali nei nusukti nugaros, nei pasišalinti, nei eiti, tiesiog reikia atstovėti tą savo teritoriją. Įsivaizduok, tai adrenalinas pumpuoja, ta prasme, tu pirmą kartą matai einančią mešką ir tu tyri ją, tu lyg tai pažįsti, lyg tai pagavai, kad jinai rami ir taip toliau, bet tai yra laukinis gyvūnas, tu niekada nežinai, o finale kas gali atsitikti? Po lengvų pusryčių grupė išeidavo visai dienai, apsiginklavusi tik fotoaparatais ir lazdomis. Tokioje visiškai laukinėje aplinkoje žmogus yra irgi gyvūnas. Ir tave turi priimti, tu turi įsirašyti į tą gamtovaizdį, tą reljefą, kaip gyvūnas, taikus gyvūnas. Ir, pavyzdžiui, 3 dienas visą laiką sėdėjom toje pačioje vietoje, ant to pačio rasto. Ir tiesiog po 3 dienų tu matai, kad visa gamta aplinkui
atsipalaiduoja. Tada tu pamatai erelius skrendančius į tave ir tupiančius už nugaros ir supranti, kad viskas, dabar tu esi vat, scenografijos, tos scenovaizdžio dalis. Niekas tau nepozuoja. Tu nepaprašysi, sustokite, nusišypsokite, pakelkite galvą. Meškos atpažįstamos pagal kūno dydį ir kitus unikalius bruožus bei elgseną. Net jų žūklės būdai skirtingi. Meškos skiriasi pagal kailio atspalvį, pagal nagų atspalvį, snukį ir va čia yra holiai. Holiai yra tikra blondinė, pažiūrėkite jos ausytes. Jos šviesios, blondinės ir jos šiaip jau visas kailis yra toksai skirtingo balkšvo, rusvo atspalvio. Ir į nagus, nagai balkšvi, tai va, tai tikra blondinė. Taip skiriasi meškos, kad jos būna visokių rudų, rusvų, balkšvų atspalvių. Rudosios meškos labai įdomios ir skirtingos, ne tik išvaizda, bet ir charakteriu. Prie Brukso krioklių beveik visos jos sunumeruotos. Motina 402 turi 4 meškiukus ir tai yra vienintelė meška, kuri prileidžiama didelių patinų vat, žvejoti būtent ant šitų Brukso krioklių. Jinai ten vat, yra, vat, kovoja su kitu meškinu. Viena meškiukų vada gali turėti skirtingus tėčius. Tad kartais mažylių kailiai būna skirtingų spalvų. Tarkim, sėkmingiausia Brukso motina numeris 402 augina net 4 pusmečio amžiaus mažylius. Visų meškiukų dydis panašus, bet skiriasi jų kailio ir ilgų nagučių atspalviai. Patinas, matydamas patelę su jaunikliais, gali pulti mažylius, meškiukus ir juos sudraskyti. Nes patinas visą laiką nori rujoti. Ir va, dėl rujojimo jisai nužudys mažylius tam, kad patelė pataptų patraukli ir jisai galėtų rujoti su ja. Ir jeigu patinas nuleido žemyn galvą ir tu pamatai tą tokį vat, iškilimą, čia toks kaip mūsų kaklo, kur galva ir pečiai susitinka, tas kauliukas. Ir jeigu jisai priėmė tokią poziciją, vadinasi, jisai tave gazdins. Ir man buvo tokia viena situacija, kur buvau pakankamai pagazdinta. Akistata su lokiu. Taip, teorinių žinių yra, tačiau dar reikia sukaupti drąsos jas pritaikyti praktikoje. Aš buvau grupės lyderė ir matau, kad aš iš pradžių pagalvojau, vis tiek žmogus kaip mastai, meškinas, vis tik didelis jisai yra, galva kraito, paskui nuleidžia, paskui paima, vis tiek jie turi pagauti, vat, jie numato objektą, ką pulti. Aš šiek tiek paėjau, o jisai nuo jo judesio, aš supratau, kad tai aš. Ir po to ir pasipurtė, ir tai vyksta sekundėmis, priemeta ir taip lengvai į mane. Ir aš galvoju, negali būti čia, nes niekada, tu žinai visą tai, kaip elgtis, bet tu niekada nepasiruošusi, kad tai jau čia, va, tave dabar puls. Ir suvoki, kad taip, tas objektas, kurį jisai nori, į kurį jis bėga, esu aš. Aš turiu išreikšti, kad aš žmogus. Tai aš pradėjau rėkti, šaukti, iš pradžių, taip sakant, gražiuoju, supažindinama, kad aš esu moteriškė ir suprantu, kad kokia kalba be šaukčių, be rėkčių, jam tas pats. Tai yra povyza mano teritorija. Ir tai man priklauso. Ir aš, kadangi aš mėgstu mostus, aš mojuoju, ir aš taip pabėgu ir vėl sustoju, o jis taip lengvai į mane ir po to aš tokią padariau irgi tokią, vadinama, tai yra bluff ataka, tai yra netikra ataka, kada tu irgi visą kaip toks pasirodymas gaunas, aš visą kaip dėlis, kaip vėžas, kaip pulsiu. Ir jam to ir reikėjo, ta prasme, jisai kažkaip sustojo, įsigandęs, bet taip net nesustojo, taip lyg tai, tai gerai, eisiu kitur. Ir taip nusisuko, kaip tarytum nieko nebūtų atsitikę. O man tai buvo, ta prasme, aš darėjau iš to inercijos, to judesio ir garso, nes negalėjau nurimti. Ir finale norėjau atsisukti atgal ir taip sukirsti rankom su savo bendrakeleiviais. Ir aš atsisuku atgal ir matau, kad mano bendrakeleiviai, tai kaip liko už 100 metrų kažkur, tai ten taip ir yra.
O aš čia viena buvo tokia didelė ir garsi ir net nežinau, nu, dramblys buvau miške. Vyrai visą laiką norėjo patikrinti mane, kaip aš pažįstu meškinus, meškas. Ir staiga, vat, surprizas didžiausias, nelauktai aš buvau patikrinta. Gerai, vat, gerai, teisingai perskaičiau ženklą. Finale oras taip subjūro, toks lietus, kad mes negalėjom išskristi, bangos didžiulės. Lakūnas Vilis negali nusileisti, pranešam, kad mes gyvi, viskas tvarkoj, bet kiek oras toks blogas bus, nieks nežino, sako, žiūri žemėlapyje 3 dienas. Tai mes be maisto buvome 3 dienas, išsivirdavom kartais arbatos. Aš irgi maniau, kad kur Aliaskoje per lašišų migraciją tikrai alkani neliksim. Bet pasirodo, kad lašišų, vat, plaukiančių nerštų valgyti negalima, nes jos pilnos parazitų, šiaip jau jos plaukia numirti. O nustebino Deilas, vat, ornitologas. Jam žmona nupirko ten nedidelėm kaimelyje, kur jisai gyvena Aliaskoje, nupirko šokolado. Ir jisai sako, o, radau šokoladą! Ir įsitraukia, ir aš taip kažkaip žiūriu, galvoju, Deilai, parodyk man tą šokoladą ir žiūriu, lietuviškas šokoladas. 3 dienas nevalgai ir staiga lietuviškas šokolado. Tai dalinomės tą šokoladą, tai buvo, tai vieną šokoladą suvalgėm per tas 3 dienas ir vieną pasilikom, jeigu dar, žodžiu, liktumėm kur nors ir užstriktumėm, kad dar vieną šokoladą turėtumėm. Bet gaila, Deilas žuvo prieš keletą mėnesių nuo briedžio. Tai yra daug. Rizikų. Ir profesionalų. Pažinę Kodiako grizlius, artimiau susipažinkime ir su laukinės gamtos fotografe Egle, šiuo hobiu užsikrėtusia prieš beveik 20 metų. Ji neskaičiuoja aplankytų valstybių, nėra prasmės. Seniau skaičiavo nuskristus kilometrus. Skaičius pasimetė 3 kartą grįžtant iš mėnulio. Jaučiuosi laukinėje gamtoje, kaip žiūrėčiau, vat prieš mano akis besirutuliojantį dokumentinį filmą. Nes visi gyvūnai, kuriuos aš stebiu, turi savo vardus, turi savo šeimas, turi savo genealoginius medžius, turi savo istorijas. Aš netgi pažįstu jų mažylių vadas skirtingas. Kai kurie gyvūnai yra labai reti, kurių pasaulyje yra tik tai virš 3000 ar tik virš 1000, kaip, pavyzdžiui, kalninių gorilų. Mama su mažais vaikais. Mane veža smalsumas, adrenalinas, nuotykis. Ne šiaip jau iš gyvūnų elgsenos, tu supranti ir randi labai daug paralelių su žmogaus gyvenimu. Ir šiaip visos šitos kelionės, išvykos, ekspedicijos, tai vėlgi tai pažinimas savęs. Savo kaip žmogaus ribų. Tu tarytum patalpini save į visiško diskomforto zoną. Lazdą laikyk. Ir turi išgyventi. Man tai yra didelė gyvenimo ir savęs paties, savo charakterio pažinimo tokia knyga. Kažkas tai tokio nuostabaus būti visai šalia pat. Moterų fotografuojančių laukinę gamtą labai mažai. Tai vis dar labiau vyriškas užsiėmimas. Laukinės gamtos fotografija reikalauja daug ištvermės, fizinio pasiruošimo, gyvūnų elgsenos žinių, kantrybės, žaibiškos reakcijos, drąsos, paslankumo, gebėjimo įvertinti rizikas ir besikeičiančias aplinkybes. Parėjom, sveiki vienam gabale. Didžiausias džiaugsmas yra tada, kada gyvūnai mane priima kaip kitą
rūšį, tos pačios gyvūnijos, kai jie vat, pripranta prie tavo buvimo ir atskleidžia savo gyvenimo tokius užkulisius, kada atsipalaiduoja ir, tarkim, meškos motinos maitina savo mažylius, ar skrenda, tarkim, kondorai patys didžiausi paukščiai ir tupia šalia tavęs, ar, tarkim, pumos leidžiasi kartu būti šalia tuomet, kai jos medžioja. Ir tai mane intriguoja. Galų gale reikia turėti sveiko pamišimo. Ir iš tikrųjų tau turi patikti nuotykis, kad tu leistumės į tas keliones ir vat, būtent galėtum save pavadinti laukinės gamtos fotografe. Dabar Eglė kartu su vyru gyvena Kenijos sostinėje Nairobyje. Čia ji ir susižavėjo laukinę gamtą, nors pradžioje ketino fotografuoti įspūdingas vietos gentis. Kenijoje be galo nuostabi ir turtinga laukinė gamta. Ten yra daugiau kaip 50 skirtingų laukinės gamtos rezervatų ir nacionalinių parkų. Ir šiaip visą laiką mane domino žmonės, autentiški, tikri genties žmonės. Ir aš filmavau ir fotografavau žmonės. O civilizacijai žengiant į atokiausius pasaulio kampelius, pamatai, kaip kultūros nyksta. Ir tada kažkaip pagalvojau, kad vat kol kas yra gyvūnai. Nes, tarkim, žmonėse daugiau ieškau portretų, spalviškumo. Aš tą patį galiu atrasti gyvūnijoje. ...2006 metais aš pirmą kartą išvažiavau fotografuoti kalninių gorilų. Todėl, kad tuo metu pasaulyje jų buvo likę tik 390. Kada manėme, kad tai yra paskutiniai metai ir jos išnyks. Ir vat manau, kad nuo kalninių gorilų prasidėjo mano tokia gilesnė pažintis su iš viso laukiniu gyvenimu. O pakerėjo tai, kad gorilų šeima, kurią stebėjau, tai buvo Susa šeima Ruandoje. Ji turėjo pirmą kartą pasaulyje gimusius ir išgyvenusius dvynukus. Ir man pavyko juos pamatyti ir nufotografuoti. Ir tai yra vienintelė dvynukų pora iki šiol gyva Ruandos džiunglėse. Aš supratau toje kelionėje, kiek daug unikalių istorijų ir gyvūnų yra. Ir mane pakerėjo tai, kad visos gorilos turėjo savo vardus. Turėjo savo šeimą, turėjo savo šeimos istoriją. Ir va tada ir prasidėjo ta gilesnė pažintis. Likėjimą iš Ugandų, iš džiunglių. Mama už mano nugaros yra patinas ir patelė. Penkių kilometrų aukštis gal yra riba, kur aš galėčiau eiti su 20 kilogramų kuprine. Nes tiesiog trūksta oro, nepatempiu. Bet... Kai kas nors vėl pakviečia į Himalajus ieškoti snieginio leopardo, aš pasakau, taip, aš važiuoju. Kongo džiunglės, kur yra 100% drėgmė, kur tik išeini iš savo palapinės ir visas šlapias, tu privalai fiziškai ruoštis. Ir žinoma, reikalinga labai daug sveiko pamišimo ir ištvermės, tai daryti ir daryti ir daryti. O vėlgi, kodėl vėl važiuoji? Todėl, kad ta nežinomybė yra tokia saldi. Tiesiog bandome šiandien sunkiai pravažiuojamus keliukus, vadinasi, upės keliukus. Fotografas negali bijoti, nes gyvūnai laukiniai jaučia tavo baimę. Sakoma, kad baimė išskiria hormoną ir kvapą. Tai va, tai tiesiog laukinėje gamtoje tu labai daug turi su savim dirbti, su savo jausmais, ypatingai baimėmis. Moterų fiziologija sukuria papildomų kliūčių ir nepatogumų jai pačiai ir visai grupiai. Eglė mano, kad tai vienintelė priežastis, kodėl laukinės gamtos fotografijoje moterų nėra daug. Bet jos nuomone, moterys fotografės yra jautresnės detalėms. O kai kurie gyvūnai, pavyzdžiui, bonobai, mažosios šimpanzės, prisileidžia būti tyrinėjamos tik moterų. Nėra taip jau paprasta kiekvieną kartą pervažiuoti į stovyklos, į kitą stovyklą.
Vadinasi, pervažiuoti reikia vežtis absoliučiai viską su savimi. Tai visus savo miegmaišmius, visus savo asmeninius daiktus, maistą. Netgi galvojom, kad sustosim kaimelyje apsipirkti, bet tam kaimelyje gali parduotuvėse dvi parduotuvės, gali tose parduotuvėse nieko nebūti. Tarkim, įsivaizduokite, šiaurėje, Arktyje, aukštutinėje Arktyje, minus 37, minus 47 su vėjo stiprumu. Tavo visa apranga yra minus 100. Tarkim, visi fiziologiniai dalykai, tau reikia į tualetą nueiti. Tualetų nėra. Kur miegoti, higieniniai dalykai. Moteriai yra kur kas sudėtingiau išbūti, išgyventi ir dar dirbti, vat, ypatingai ekstremaliomis aplinkybėmis ir sąlygomis. Nes gamtoje dažnai tampi gamtos sąlygų įkaite. Kitą kartą tau reikia būti šlapiai. 3-4 dienas ir nesusirgti. Tai ne kiekviena moteris gali pasiryšti tam, nes laukinė gamta iš tavęs labai daug pareikalauja. Ant mano kupros yra 15-20 kg svorio ir niekas tau nepadės. Eini ar Borneo džiunglėse, ar Kongo džiunglėse, karštis, drėgmė, kaukės, nes žmogus perneša daug bakterijų. Fotografavau minus 47 laipsnių šiaurės pašvaistę. Stoviu, rankos dreba, ta prasme, šaltis galingas, aš dar nesu suradusi ne vienų pirštinių, kurios apsaugotų pirštus fotografuojant. Ir staiga prieina vietinis ir pasako, va šitos vat, meškos kailio pirštinės yra pačios šilčiausios. Ir jis tai duoda tau, stovėdamas pats ir laikydamas savo rankas kišenėse. Tai va tokie ryšiai tau labiausiai padeda ir tai yra vėlgi, man tai yra didžiausias džiaugsmas, draugystė su vietiniais žmonėmis. Eglė, kaip ir kiekvienas mūsų, turi svajonių. Tačiau jos gyvenimo būdas apsprendžia, kad svajonės, sakykime taip, ne visai įprastos. Noras savo kojomis pajusti 10 000 metų skaičiuojančių ledynų alsavimą. Ir ne tik ledynų, bet net ir plaukiojančio ledkalnio. Ta pasaulyje yra pavykę padaryti vos keletui žmonių. Mano dvi svajonės tokios labai ypatingos buvo, tai viena įgyvendinama, tai užlipti ir pavaikščioti nusileidusio iš kalnų ledyno paviršiumi. Tai aš man pamatyti to kalną ir pavaikščioti, paliesti, pačiupinėti. Ir kita tokia visiškai neįmanoma svajonė buvo užlipti ant plūduriuojančio ledkalnio. Užlipti ant plaukiančio ledkalnio pati idėja yra absoliučiai beprotiška, todėl kad jie yra be galo pavojingi, jie lūžta, skyla, vanduo, jie pastoviai tirpstantis yra ir tiesiog jų paviršius yra be galo slidus, nelygus. Tai nėra žmogaus kojos, kvapo, širdies dūžių girdėjęs ledo gabalas, tai yra milijonai metų. Ir tiesiog žmogus ledkalnis tai visiškai nesuderinami dalykai. Ir paliesti jį galima, tavasime, mažesnį, didesnį ir taip toliau, bet užlipti ant jo tai visiškai neįmanoma. Tik keliose pasaulio vietose didingi slenkantys ledynų liežuviai nusileidžia žmogui nesudėtingai pasiekiamose vietose ir aukštyje. Perito Moreno ledynas tūkso pietryčių Patagonijos kalnuose Argentinoje. Ar galima pačiupinėti tirpstantį ledyną? Taip galima. Ir tikiuosi pavyks man tai padaryti Argentinoje. Jie yra tokie dideli, kad tai yra trečias pagal gėlo vandens resursus šaltinis po Grenlandijos ir Antarktidos. Tai yra didžiuliai ledynų plotai. Ir vat, žinant visą tą masą, masyvumą tų ledynų, paliesti vieną iš jų, Perito Moreno, ir tiesiog pavalkščioti to ledyno keteromis, kaip kalnuose, tai buvo vau. Ledynas nusileidžia į tokį mišką, į kalnų mišką, kas yra irgi labai reta. Tai yra
galiūnas prieš mano akis, 30 km ateinantis iš kalnų viršaus. Ir nežinau, kiek ten 5 km pločio. Ir ta 90 metrų aukščio siena prieš mane melsva, žvydra, balkšva, balta, spindinti, tokia fantastinių melsvos spalvos atspalvių. Ir įsivaizduokite, kad dar 200 metrų yra vandens gelmėje. Na va štai, ir priplaukėm per Rito Moreno, siena nuostabi, leidžiasi tiesiai į ežerą. Nedideliu kruiziniu laivu Eglė pasiekia kitą Argentino ežero krantą. Lietus aprimo, kas yra labai gerai. Rūkas kol kas nusileidęs, bet vanduo ramus. Ir žodžiu, pasiruošimas, instruktažas, katės, šalmai būtinai, nes tu bet kada gali paslysti, nukristi. Ir tas lipimas prasidėjo toksai labai įdomus. Pirmiausia, tu išmoksti vaikščioti su katėmis, tai spigliais ir eini kaip paukštis, ta prasme, trikampiu kojas statai. Taip jau tas ledynas pradėjo formuotis prieš ten daugiau kaip 20 milijonų metų, o šiaip jau pats susiformavęs yra 18 tūkstančių metų. Tai eini ir jautiesi, kad tavo katas kabinasi į tokius ledukus, nes jisai tirpsta. Ir ką reiškia tirpsta, jisai tas ledas, jisai suskilinėjasi tokius mažiukus grūdelius. Ledyno paviršius primena užšalusias bangas. Vietomis rodo subirėjęs į milijonus ledukų, o gilūs plyšiai spindi vaiskia mėlyne. Tai tu eini ir matai, ta prasme, linijas tokias kaip ir skilimo, kaip ir dulėjimo to ledkalnio. Ir labai smagu matyti spalvas, nes, žinai, kuo daugiau suspaustas ledas, kuo jisai senesnis, tuo jisai žydresnis, tuo daugiau mėlynos spalvos. Ir tiesiog, vat, keistas jausmas, eini istorijos tokia epochomis, ane? Žemės vystymosi epochomis. Tas pats Perito Moreno ledkalnis, jis taip pastoviai juda į priekį, į tą ežerą. Per metus jo judėjimas į priekį yra be galo didelis. Ką tai reiškia? Vadinasi, jisai tiesiog verčiamas iš giliau stumtis į priekį, jisai jo tūris plečiasi, tirpsta. Labai didelės tokios prarajos yra, plyšiai, nes šiaip jau gali eiti tik tai išskaptuotais laipteliais, nes nedaug die koja gali pastatyti ten, kur nėra laiptelio, ten gali staiga nugarmėti. Ten dar pavojingiau nei kalnuose, bet tame ir grožis yra, ta prasme, tame yra adrenalinas. Jisai apsuptas tokio nuostabaus miško. Tokio keisto. Čia rasi ir kažkokių vietinių augalų, medžių ir šiek tiek tropikų. Toks nuostabus miškas. Ir tikrai nedaug pasaulyje ledynų, kur va taip vat galima praseiti, užlipti, palaipėti. Eini, atrodo, kad kažkas šaudo. Bet niekas čia nešaudo, čia ledas skilinėja. Jisai tiesiog lūšta, skyla nuo didelio besileidžiančio ledyno liežuvio. Kulminacija šito pasivaikščiojimo ledynų buvo paragauti ledukų. Galiūno ledukų ir, aišku, pakelti taurę. Saliut už gyvenimą, už svajones, už ledyną.
kad jis dar ilgai, ilgai gyvuotų ir netirptų taip greitai. Ir vat gidas prikirto tų ledukų iš vat po mūsų kojami šalia mūsų. Ir sudeda į taurę, žodžiu, ir visiems pasako, ačiū, kad atvykote. Štai vat, nežinom, kaip ilgai mes galėsime taip pat vaikščioti Moreno ledkalnio viršūnėmis, bet dabar švenčiame. Tai man paliko didelį įspūdį, vis tai yra švariausias ledas, tai yra seniausias ledas ir skonio tiesiog, nežinau, kažkokia šviežuma, tyruma. Tokio skanaus leduko dar nebuvau ragausi. Burnoje turi va tuos ledukus, 18 tūkstančių metų ledyno ledukus. Tai buvo kažkas tokio nepakartojamo. Sveiki, sveiki. Salut. Laukia dar viena, kur kas beprotiškesnė svajonė. Eglė pati nėra sutikusi nė vieno žmogaus, kuriam būtų pavykę įsilaipinti ant plaukiojančio ledkalnio. Ir žinau, kad Vilis Inuitas, mūsų ekspedicijų vadovas, jis tai vieną kartą savo gyvenime yra leidęs dviem savo svečiams išsilaipinti ant ledkalnio. Ledkalnis lūžo ir vienas iš jų nukrito nuo 10 metrų aukščio į šaltą Arkties vandenyno vandenį. Tai labai pavojinga, sunkiai įgyvendinama ir dar kartą pavojinga. Tad negalima. Net yra, žodžiu, tokios taisyklės saugumo, kad prie plaukiančio ledkalnio negalima arti priplaukti, nes jis gali skilti, lūžti, sukelti didelę ledo griūtį ir bangas. Jisai labai adrenaliniškas, toksai labai nuotykių žmogus, bet šitos avantiūros vengia. Matote šitą va, tokį paviršių, tai yra ledkalnio gylis. Ką mes viršuje matom tik tai mažąją ledkalnio dalį. O visas va, tas gilumas lypi va, šitoje spalvoje. Plaukiant į ledkalnį, saugumo sumetimais laiveliu privalu apiplaukti mažiausiai per 200 metrų. Juk tik trečdalis jo dydžio matoma virš vandens, o visa kita, didesnė dalis, yra po vandeniu. Priplaukimas per kelis metrus prie ledo galiūno gali baigtis tragiškai. Laukinės gamtos fotografija tai pati patyrė. Vau, wow, toksai, žinai, Titanikas. Aš filmuoju, stoviu laivo smaigalyje ir girdžiu garsą, pokšt, lūžo. Ir staiga matau sieną prieš mane. Ta prasme, ir jinai greitai juda į mane ir tu nesustabdysi jos. Ir reakcija go, go. Ir staiga visa šita ledinė siena važiuoja į mane. Vat jisai kaip tik va dabar į mane virsta, matot, į mane ir aš tada sakau, go, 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 Billy, mūsų vairininkui, greičiau, greičiau. Tai gerai, kad Billy's laivo vairininkas, jisai kapitonas, jisai buvo šalia vairo ir jisai pamatė tą sieną ledo besileidžiančio. Oi, go, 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 go. Tiesiog kelių sekundžių, keliomis sekundėmis kaip ir aplenkė to ledo svirimą. Ir šiaip jau, matai, mes spėjom išvažiuoti, išplaukti ir ledkalnis nugrimsta į vandenį. Vat kaip yra pavojinga būti šalia. Kita pusė išniro. Jie tiesiog niekada nežinai, kas kiek yra to ledo po vandenį ir yra be galo nesaugu būti šalia jų. Visa tai galėjo baigtis labai tragiškai. Labai tragiškai.
Jei negreita kapitono reakcija, virstantis ledkalnis galėjo pasiglemžti drąsuolių gyvybės. Net ir išplaukę, be sumaitoto laivelio jie vargiai būtų išsigelbėję ledinėme vandenyje. Tad įsitikinusi, kaip tai pavojinga, Eglė pati suprato, kad jos svajoniai nelemta išsipildyti. Bet ir vėl sakome, bet. Man tai širdis va taip, va daužysi, nes aš suprantu, kad mes, žinai, reikėjo laiko šiaip jau atsigauti. Įvyko lūžis ir jie staiga mūsų akise pasikeitė. Jie tiesiog patapo visai kitos formos. Ir kitos linijos ir ledas iš po vandens išlindo. Tai žinant tą riziką, tai beprotiškas noras idėja svajonė įsilaipinti, nu gal ne ant tokio didelio, bet iš vis, įsilaipinti ant ledkalnio. Tai neįmanoma. Nedarykite to. Saulėta rugpjūčio diena Arkties vandenyne šalia Bafino salos Kanados Arktyje. Eglė su palydovais fjorde ieško baltųjų meškų. Tačiau vietoje jų išvysta dar neregėtą skaičių įvairia formių ledkalnių, kuriuos čia atplukdė vėjas ir srovės. Įplaukėm į ledkalnių miestelį. Tokį ledkalniai vidury vandenyno, šiaip jau iš vandenyno su per didelį vėją sustumti į vieną vietą. Jų čia yra daugiau kaip 30. Visi labai skirtingi. Toks visiškas parkas, miestas, gatvelės, sukinėjęs, apiplaukinėjai apliukui. Ir vienas buvo toksai labai pločio atžvilgių didelis, bet toks labai nuožumus ir labai patogus, nes kai priplaukėm, tai ledo paviršius, vat kur prasideda ledkalnis, buvo beveik panašiame lygyje su bortu laivo. Ir buvo džiaugsmas, kad wow, valtis gyva vandenynai teliuškuoja, ne, ir tu lieti. Ir lyg tai plukdo ir tu dar nori pasiekti ir staiga Bilius sako, gal nori išsilaipinti. Ir man toks, ką, galima? Ir taip, kaip vaikas, tikrai? Jis taip pririšo virvę, nu kad tu turėtum virvę, kuo laikytis. Ir tas momentas tai yra kažkas tai tokio. Pirmas išsilaiminimas ant ledkalnio. Jisai yra toksai labai slidus ir labai sudėtinga, bet pabandom. Pirmas ledkalnis nugalėtas. Ledkalniai šiaip jau tai yra plaukiančios meno ledo parodos. Ir tiesiog tai yra gyvas padaras. Jisai kvėpuoja, jisai dūžta, jis trūkinėja. Ir žodžiu, okay, mūsų Bilis irgi ateina, nes nedažnai taip galima išsilaipinti ir ledkalniai atplaukia iš tolimo šiaurės ir jie tikrai niekada neusibūna. Atvažiuosi po mėnesio ir prieš mėnesį jų gali nebūti ir jie kažkur kitur nuplaukia ir jie skilinėja. Taigi tokia galimybė išsilaipinti ir va taip va paliesti tūkstančio metų ar šimtų metų ledą, tai yra kažkoks tai wow! Atplaukęs iš kažkokių Grenlandijos ledynų, vėlgi tūkstančiai metų, kuris niekada nėra pajautęs žmogaus pėdos, nepajautęs to širdies daužymasi, to adrenalino, to kraujo pumpavimo, tai aš mėgau, tik tai meškas ir ruonius, paukščius. Ir šiaip aš laikausi tos virvės ir šiaip jau reikia paleisti, jei tolyn eiti. Bilis prisiminę saugumą numeta gelbėjimosi liemenes. Tikriausiai jas reikėjo apsivilkti dar laive. Bet kam tai dabar rūpi? Eglė tiesiog įsikimba į ją ranką. Kiekviena sekundė svajonėje brangi. Nėra noro ir laiko kuistis velkantis liemenę. Nebuvo laiko, kada tą liemenę užsidėti. Aš atsimenu, laikiau liemenę kaip rankinuką kažkokį tai ir tempiu. Ir negali eiti. Ir žinau, kad gali bet kuriuo metu slysti, kristi. Ir visą laiką einu taip kaip pingvinas, šonais slidinėdama. Ir matosi, kad jis toksai nelygus, skilinėjantis. Reikia labai atsargiai, kad nepatekti į kokį nors įskilimą.
aš nei ruonis, nei nagų neturiu, kaip koks paukštis, kaip įsikabinti, žodžiu, ir savo svorį atlaikyti, tarkim, jeigu aš ten išsitėkščiau ant to ledo. Einam, reikia. Ir nežinai, negali ant grūbų gultis, nes slydis bus dar didesnis. Ypatingai sunku ir atsargiai, atsargiai. Tiesiog reikia lipti gal net labiau to, kuri tokia vėsesnė dalis, šiaurinė, kad ne taip slidus paviršius būtų. Jau jeigu slystum, tai kaip slystum, taip ir nuslystum, ta prasme, nukristum į vandenį. Aš kaip ir vinas. Žodžiu. Kai tik vienas leidžiuosi, kad jeigu kryščiau, tai kryščiau žemai. Kai vaikams, kai ko nors negalima, ir kai padarai, taip saldu, tai man tas pats buvo, tai aš žinau, kad negalima, neįmanoma, bet taip smagu. Bet... Paliekam savo ledkalnį, kurį užkariavom. Žodžiu, išplaukiam dabar ieškoti kitų nuotykių. Žinai, čia ta istorija, kada aš padariau, bet jums vaikai griežtai draudžiama. Iš to ledkalnio geriam tirpstantį vandenį. It's much better than from the river. Labai skanus, labai gėlos toksai, labai šaltas. Tas vanduo buvo vėlgi kažkokio ypatingo skonio. Aš manau, kad kiekviena pergalė yra, vat, irgi būna visą laiką ypatingo skonio, kurį visą gyvenimą prisiminsiu. Kitoje dalyje tęsime keliones po laukinį eglės pasaulį. Su artimais mūsų giminaičiais, orangutanais. Niekada negalvojau, kad pavyks taip arti prisertinti prie laukinio orangutango. Pasiūlys aplankyti vienintelę vietą pasaulyje, kur galima laisvėje stebėti kalnų liūtais vadinamas pumas. Anksti rytinė kava karšta. Ir supažindint su paslaptinga tautele, gyvenančia Himalajų papėdėje.